Sveiki mokiniai. Štai ir atėjo paskutinė pamoka. O šios pamokos tema – apie kokią vasarą svajojame. Ko norėtume vienas kitam palinkėti. Atliksime ir kūrybinį darbą. Piešime piešinį mano svajonių vasarą. Visi žinome, kad pasibaigus mokslo metams prasideda katino dienos – atostogos. O žinote, kodėl jos taip vadinamos? Ogi todėl, kad katino geras gyvenimas. Jis gyvena šiltai, pamaitintas, visko aprūpintas, patenkintas ir dėl nieko nesuka sau galvos. O mes vis stipriau saulės pliūpsniais jaučiame artėjančią vasarą. Tačiau ką daryti? Kaip turiningai praleisti savo atostogas? Kad nesėdėtumėte visą laiką prie kompiuterių ir nepražepsotumėte įsibėgėjančios vasaros. Linkiu linksmai ir turiningai praleisti atostogas. Žaisk, sportuok, susirask naujų draugų, padėk tėveliams ir seneliams, perskaityk nors vieną knygą. Keliaudamas stebėk supančią aplinką, sužinok ir patirk daug įspūdžių. Būk atsargus, neužmiršk saugaus eismo taisyklių, nesimaudyk vandens telkiniuose be suaugusiųjų priežiūros, nežaisk su ugnimi. Siūlau per atostogas perskaityti šias knygeles. Kazys Binkis, Kiškių sukilimas, Nijolė Kepenienė, Kopūstų riteris ir kiti. Tos pačios autorės Madingiausias krokodilas. Justinas Marcinkevičius, Greitoji pagalba, Grybų karas. Bembi, Bembio vaikai, kurį parašė Saltenas, Vainilaičio, Bruknelė, Ežio namą, Stepo Zobarsko, Riestaūsio sūnus. Perskaityk bent vieną mano pasiūlytą knygelę arba pasirinktą kitą knygą. Atlikime kūrybinį darbą, tai yra, nupieškime piešinį mano svajonių vasarą. Pamoju vasarėlį gėlėtą skarelę, keliauti, žaisti, ilsėtis, vėl pakvietė tave. Pabuvęs spindulėliu, lengvu spalvotu drugeliu, sugrįžti į mokyklą, rugsėjo takeliu. Štai keletas paveiksliukų, kuriuos nupiešė vaikai, piešdami savo vasarėlę. Lauksiu jūsų piešinių. Piešdami galite paklausyti dainelės apie vasarėlę. Lauksiu tave sveiko ir paaugėjusio. Per vasarą užaugs jums dar didesni sparnai. Sugrįšite į mokslus, kaip padangių aitvarai. Vėl suskambės jūs juokas, klegesys, linksmi balsai. Aš jums linkiu, kad visada ir visur būtumėt linksmi, žingeidūs, smalsūs, draugiški ir išmintingi. Geros jums vasaros!